Labas vakaras. Kitoks pokalbis. Šį vakarą kalbiname verslininkę Jolantą Blažytę. Labas vakaras, ponė Jolanta. Labas vakaras. Kalbant apie moters gyvenimą, yra toks gražus veiksmažodis žydėti. Ar žydit, ponė Jolanta? O, tai leiskit paklausti, o kada aš nežydėjau? Aš nesu linkusi, na, taip vertinti savo kažkokiu atskirų gyvenimo etapų pagal kažkokios tai klišės, etiketės, logotipus. Tai aš manau, kad kiekvienas gyvenimo etapas tai duoda kažkokį tai, žinai, patirtis, tobulėjimą. Mes mokomės iš savo gyvenimo, iš savo patirčių taip, kad, na, jeigu jūs matote, kad aš žydžiu, tai man malonu. Bet kaip, na, kaip sako, kiekvienas žmogus vertina pagal savo taip asmenio transo būseną. Todėl vieni mato mane žydinčią, kiti mato mane verkinčią. Kiti mato ten mane liūdinčią ir visokią kitokią. Tai iš tikrųjų priklauso nuo vertintojo, o ne nuo manęs. Turėsit progą dabar atsikvėpti, ar ne? Išvažiuosit į kelionę, atsipalaiduot nuo visų verslo reikalų. O, žinote, aš nepavargstu. Aš neįsitempinėjau, man nereikia atsipalaiduoti. Mano gyvenimas tai susideda iš visko. Ir iš kelionių, susideda ir iš verslo, iš mano mylimų projektų. Taip, kad aš neskirstau savo gyvenimą į darbą, įsitempimą ir atsipalaidavimą. Tokio nėra pas mane. Galbūt yra kažkokia kompanija, kurioje ypatingai gerai jaučiatės ir gal dabar ir turėsi tą progą su draugais pabūti? Ne, aš geriausiai jaučiuosi, kai aš esu viena. Na, pabūti su pačiu protingiausiu žmogumi, tai irgi yra malonumas. Gal ir apie reikalus, ne vien apie asmeninį gyvenimą. Mhm. Politikai, profesinės sąjungos, kartoja, visi mes žinom, kokia didelė emigracija. Jie kartoja, kad darbdaviams pagaliau reikia turėti sąžinės ir imt mokėti darbuotojams didesnės algas. Nustot būt godiems. Ką jūs apie tai manot? Na, tai žinot, kiekvienas dirba, kas ką moka dirbti, na, profsąjungos. Ta malda kartoja ir kartos, lygiai tą pačią maldelę kartoja profsąjungos ir visame pasaulyje, tai nepriklauso nuo atlyginimo dydžio. Na, jų toks darbas yra. O kas liečia politikus, tai čia kitas klausimas. Aš kartais pagalvoju, už ką mes jie mokėme tokius atlyginimus, didelės išlaikymo išlaidas, nes aš įsivaizduoju, kad mes rinkdami politikus, tai mes turime lūkesčius, kad jie dirbs, na, kad jie kurs valstybės valdymo sistemas, kad jie kurs ekonomikos strategijas, finansų valdymo strategijas, kad jie kurs valstybei konkurencinius pranašumus, efektyviai valdys valstybės pinigus, bet jie to nedaro. Vienintelis dalykas, ką jie moka tik tai laksyti po visokias, žinai, televizijos šou laidas ir rėkti, kad per maži atlyginimai brangus kalafiorai, paskui brangus kalafiorai per maži atlyginimai. Ir ta plokštelė tiesiog, nu, sukas, jinai niekada nesibaigia. Ir nuo to šūkavimo ir rėkavimo, tai čia, nu, pokyčių nebus, tai čia reikia, nu, permesti atsakomybės akmenuką į politikų daržą. Ir mes kaip tik dar, vat, su jumis kalbėjome, kad, na, man labai patiko Egidijos Dragūno pasakymas, kad, sako, įsivaizduokite, kas būtų, jeigu žmonės nusiperka bilietus į mano koncertą, o aš vietoj to, kad koncertuočiau, sėdžiu ant scenos, žaidžiu šachmatais. Na, tai, aišku, būtų, nu, tragedija, pasipiktinimas, bet iš tikrųjų, na, politikai ką veikia. Jie tiesiog, jie nedirba, jie žaidžia savo šachmatais, jie ten. Bet ar jums neatrodo, kad yra toks uždaras ratas? Politikai kaip varlės prieš dalgį nešoks. Mhm. Jie žiūri, ko nori visuomenė, kokios nuotaikos, kas juos renka. Mhm. Visuomenė turi savo požiūrį į verslininkus ir galbūt galima ginčytis, koks jis yra tas požiūris, bet gal ne veltui žmonės žiūri į verslininkus kaip į savanaudžius, godžius. Taip, nu, jų teisė yra žiūrėti, o kas čia niekas nepasikeis, nes visame pasaulyje visuomenės konjunktūra yra maždaug tokia, kad apie trečdalis visuomenės narių tai yra ta, nu, kaip aš vadinu, kreatyvioji klasė, tai yra tas garvežys, kuris tempia visą visuomenę į progresą, į vystymąsi, ir kita didesnioji dalis tai yra ta, vadinama, nu, kaip, nežinau pasakyti, pilkojimas ir kaip, nu, tie, kurie gyveno tos vienintelės idėjos, kad kažkas mūsų ateis išgelbės. Išgelbės nuo mažų atlyginimų, išgelbės nuo alkoholio, išgelbės nuo narkotikų, visa kita. Tai čia, nu, taip yra, nieko nepakeisi. Ir
kaip mąstymas, tai kaip ir pagal tą Friedrichą Nietzschę yra, yra tas progresyvusis, yra varguoliškas mąstymas. Tai jeigu matau, kad politikas masto kaip tas varguolis, tai jis tikrai nieko gero valstybė nesukurs. Ką jūs turit galvoje, sakydama varguolis? Varguoliškas mąstymas, tai nėra, jis gali tą mąstymą turėti ir mažas pajamas gaunantis žmogus gali turėti ir milijardierius. Tai būtent toks varguoliškas, tai yra visi kalti, kad aš blogai gyvenu. O aš auka? Jo, tai aukos pozicija yra. Na, žurnalistai daro gerą darbą, nes būtent jie atkapsto tuos visus lėšų švaistimus, kad ir paskutinis atvejis, kaip tas, na, Petrėnė, nes čia ne kažkas tai ten yra. Kaip ten savo padrūškės apsidovanojo dosniai, tai čia atkapstė, nu, būtent žurnalistai ir padarė gana profesionaliai, o ne koks nors ten, žinai, kuris ten, nu, besiskelbiantis didžiuoju kovotojų prieš korupciją, Naglis Puteikis ar panašiai, ne. Tie politikai nesugeba padaryti to, ką gali padaryti būtent kreatyvioji klasė, todėl aš manau, viskas priklausys, kaip ta klasė leis savo veikti, ar jinai užsidaryš tame siaurame interesų rate, ar jinai tiesiog eis tolyn į visuomenę. Sako, žurnalistai atkapsto, buvo ta istorija, dabar jūsų Vikondos koncernui Krekenavos agrofirma jau nebepriklauso. Ten valdyboj berods ir Viktoro vaikai iš pirmos santokos. Na, bet buvo ta istorija, vokelių skandalas. Na, irgi gerai žurnalistai atkapstė, štai parodė, galbūt ta šleifas dar iki šiol lydi. Tai gerai, jūs kapstykite, tik jūs kapstykite ir viskas bus gerai. Na, tos istorijos, jos buvo, tai tiesiog aš apie jas net nekalbu, nes tai yra jau praeitis, aš iš tų, kurie žiūri į ateitį. Kad jau prakalbom apie pinigus, Ilfo Petrovo 12 kėdžių, Ostapas Benderis sakė, kai jisai Vorobjanino vaikysa, kam jums pinigai, jūs neturit fantazijos. Leiskit paklausti, kokia Jolantos Blažytės fantazija? Tarp kitko, labai teisingas pasakymas. Taip, pinigai ateina pas tuos žmonės, kurie turi idėjų ir kurie turi fantazijas. Bet juos išleisti taip pat matyti reikia fantazijos? Reikia tiesiog racionalumo, ką reiškia išleisti. Nu, tai taip, reikia kažkokius savo poreikius patenkinti, nu, tai aš juos ir tenkinu. Bet jeigu apsiriboti vien tik tai vartojimo išlaidomis, o atmesti visas kitas galimybės kaip investavimas, kaip darbo vietų kūrimas, kaip socialiniai projektai, tai gyvenimas būtų nykybė. Jūs esate rašius, kad po 40 metų žmogus psichologija keičiasi, žmogus galvoja, ką paliks po savęs, kaip gali pasidalinti tuo, ką turi, sukaupęs ne vien materialaus, taip pat ir savo žinių su bendruomenė, visuomenė. Kas galėtų tikėtis Jolantos Blažytės dėmesio, kokie startuoliai, kokie šviesuoliai, kokie mąstytojai, kad Jolanta Blažytė nuspręstų, kad šita idėja verta, kad aš su jais pasidalinčiau savo pinigais. Kaip koks Warrenas Buffettas ar Markas Zuckerbergas, kuris 99% savo milijardų žada palikti pasauliui. O kam Blažytė paliks savo milijonus, jeigu ne pasauliui? Kam? Čia turėta galvoji, kad ne šeimai, ne įpėdiniams, o pasidalinti su visuomenė. Ne, čia kalba yra apie turtą, yra apie turto paskirtį, apie turto misiją, nes aš lygiai taip pat galiu pasakyti, kad mano turtas tarnauja visuomenį, nes kurti darbo vietas, mokėti valstybei mokesčius, didinti BVP, tai čia kažkaip bloga iniciatyva, čia yra, manau, kad gera iniciatyva. Ir jeigu aš ten dabar savo gamyklas išparceliuočiau ir padaryčiau kažkokias tai ligoninės, turbūt na, niekas nuo to nesikeistų. O dėl tų iniciatyvų, tai tikrai ten nelabai su kažko ruošiuosi dalintis pinigais, nes pati daugiau turiu projektų ir iniciatyvų, negu pinigų turiu. Taip man pačiai neužtenka. O kas liečia aplamai tos pasaulio turtuolius, tai aš stebiu. Koks jų požiūris, ką jie kalba. Ir man patiko turtingiausios pasaulio moters, Lynn Rothschild berods, jos pavardė yra, pasakymas, kad ne, aš su nieko nesiruošiu dalinti savo turtu. Aš tik noriu, kad mano turtas netarnautų karams, netarnautų žmonių žudimui. Aš noriu, kad mano turtas tarnautų tos visuomenės kūrimui, kurioje kiekvienas žmogus gali realizuoti
jam Dievo duotus talentus. Tai, na, aš žaviuosi tokią pasaulėžiūrą. Ir jeigu dabar kažkas, tai, žinai, ten panikuoja, isterikuoja, kad didžioji turto dalis pasaulyje perina į nedidelės grupės žmonių rankas, tai aš visiškai ramiai žiūriu, kadangi matau, kad tai yra, nu, žmonės labai aukšto sąmoningumo ir jie tikrai nepriskaldys malkų. Didesnė problema yra, kai, žinai, turtas atsiduria va tokių, na, iš provincijos atėjusių į valdžią vargolėlių rankose, tokios kaip ten Pitrėninės, na, čia toks tik tai elementarus pavyzdys. Užkliuvo jums tą Pitrėninę. Ne, paskutinis pavyzdys, čia nesigilinsim į istoriją tiesiog, tai va, kaip jie ateina, pamato tos pinigus, čia yra, oi, fainai, davai, čia dalinsimės kažką, tai tam duosim, anam duosim, tai čia, jeigu pinigai yra valdomi tų žmonių, kurie yra protingi, tai čia yra tik tai sveikintinas dalykas. Kaip jūs vertinat Lietuvos vyrus? Ko jiems stinga, ko galbūt jie turi? Na, fainai tie vyrai. Aš nežinau, man atrodo, tiems Lietuvos vyrams visiškai dzin, kaip aš juos vertinu ar nevertinu. Na, bet tarkim tie, kurie valdžioje, nors dabar jau mes tikrai nemažai moterų turim valdžioje, bet matyt, drąsiai galim sakyti, kad vis dėlto vyrų dar yra dauguma. Tai jeigu pagal tuos spręstumėt, kaip jums atrodytų? Vėl aš nemėgstu, žinai, eiti į asmeniškumus. Aš galbūt vertinu labiau savo vyrus, kurie dirba šalia manęs ir mano komandoje. Tai man reikia, kad šalia manęs būtų stiprus vyrai, man reikia, kad būtų atsakingi, patikimi, siekiantys tikslų. Aš pati asmeniškai, aš nemėgstu tų triznių, tų skistablauždžių, žinai, ar kaip ten rusai sako, tų pat kablučnikų. Tai va, tai mano aplinko tokių vyrų nėra. Tai va, o kas ten yra Seime, tai Seime yra tai, ką žmonės išrinka. Ir ne man juos smerkti, ne man juos kritikuoti, nes valdžia tai yra mūsų tautos sąmonės veidrodis. Tai žiūrėkim už Atlanto tada į didžiausią pasaulio galybę. Dvi asmenybės, viena po kitos, Barackas Obama ir Donaldas Trumpas. Mhm. Aš nesutikau moters, kuriai neimponuotų Obama, savo eleganciją, požiūrių į savo moterį ir taip toliau. Yra jam galybė priekaištų, kad nebuvo ryštingas, kad galėjo būti ryštingesnis. Bet kai kalbu su verslo moterimis, jos sako, žinai, vis dėlto Obama žavus, bet Trumpas vis dėlto geresnis. Verslo žmogus, veiksmo žmogus. Ką jūs apie šitas dvi asmenybės galvojat? O... Nu, lietuvių nenorėjo atvertinti, tai jūs manęs pražiūrėti į kampą, klausiu apie tuos. Jeigu jau vertinti, tai jau prezidentus, o ne, kaip jūs sako, jeigu mylėt karalienę, o jeigu man vertinti, tai prezidentus. O ne pat kabučiukus. Na, taip, Obama tai apskritai buvo toks, na, žavus kaip asmenybė, man patiko, kad jis... Labai daug dėmesio skyrė būtent tos kreatyviosios klasės ugdymo ir jisai džiaugiasi, kad jo valdymo metais padidėjo daug kūrybingų žmonių toje valstybėje. O Trumpas, tai, na, taip, jis verslo žmogus yra, viskas su jo labai fainai. Vienintelis dalykas, galbūt, kas mane neramina, tai kad, na, jis truputį susiaurino tą Amerikos interesą, jis daugiau iš globalinio intereso persimetė į nacionalinį, o vis tik Amerika tai yra lyderis, nes kiekvienoje sistemoje tai turi būti lyderis, tai ir ar tai bus organizacija, ar tai valstybė, ar tai pasaulis, o jeigu Amerika nueis nuo lyderio pozicijos, tai aš nežinau, gali būti truputį choso. O šiaip tai, ką jis... Bet jis neprognozuojamas, jis sunku prognozuoti. Ar tokį vyrą savo komandoje prisileistumėt sunkiai prognozuojamą? Mielai, mielai. O, jums patinka staigmenos. Ne, ne, jis yra lyderis. Tai svarbiausias dalykas. Ir jis yra vizionierius ir ką jis tai davė savo tautai, jis davė labai gerą dalyką. Jis pasakė tautos viziją, pasakė, kuria kryptimi Amerika. Jis pasakė, ką žmonės tuos kelis metus turės veikti toje šalyje. Jis atsimena, ką jisai pasakė. Kad... Aš atsimenu, bet taip pat atsimenu jo elgesį su moterimis, nu šlikštų kartais. Palaukim tas. Dabar mes kalbam apie aukščiausius tikslus. Jis pasakė, kad mes kursime didžiąją Ameriką. Mes kursime. Tai čia yra didžiulis dalykas, kai yra tikslai, vizija, yra valstybė. O mūsų valstybė neturi nei vizijos, nei tikslų. Praktiškai mes neturime valstybės.
O jeigu kurie dovanokit grabinėdamas užpakalius, čia tokia smulkmena. Aš jūs provokuoju. Raskime tas, kuris kuria negrabinėdamas užpakalius. O, yra tokių ponė Jolanta. Nu, kol kas Amerika netrado, taip kad aš nieko gero irgi negaliu pasiūlyti jiems. Jūs matėt Seime tą Santa Barbara, Gretos Kildišienės istoriją. Ir Ramūno Karbauskio. Ar čia nėra tas atvejis, apie ką jūs kalbate, apie tą varguolišką požiūrį? Ne, aš tikrai nemanau, kad Ramūnas Karbauskis turi varguolišką požiūrį. Ne, viskas ten su jo požiūriu tvarkoj, bet kartais vyrai padaro klaidų. O ponios Kildišienės atveju? Tai viskas tvarkoja. Tai jeigu jinai turi pasiūlymus, kodėl moterį nesinaudotų? Bet galėtumėt ir jūs eiti į politiką. Ir veikti, ir tapti tą asmenybę. Kodėl ne? Na, aš... Poreikio tokio nėra. Dabar visiems yra ir visi gerai gyvena. Čia mes galvojame, kad kažkas tai blogai gyvena. Nes sėdėti, verkti, dėjuoti, tai čia irgi yra vienas iš gero gyvenimo atributų. Tame irgi yra žmonių laimė. Kokia jūsų laimė? Mano laimė yra kaip... gyventi ir daryti tai, kas man patinka. Ir dar gauti pinigus tokius, kokie man patinka. Už tai, ką aš darau. Skamba gerai. Na, neblogai. Linkiu ir jums to paties. Tai, kad žinokit, taip ir yra. Ačiū už pokalbį. Mhm. Dėkoju jums. Viso geriausio. Dėkoju jums. Viso geriausio.